Başladı benim anekdotum. Sveiki gyvi, mėly langoj gamta žiūrėtojai, žiūrėtojai ir mėly endžiukai. Štai įstojimo į endį progą gavau naują plastikinį langą su stiklo paketu. Uždarai ir nieko nesigirdi. Šį rytą atsitupė Pauliukas jūrinis erelis ant palangės. Jisai čik čirik, o aš nieko negirdžiu. Turbūt norėjo pasakyti, jog išlaikiau raižybos. Tai galvoju, koks įdomus erelis nebylys. O, kad pasirodo kaltas plastikinis langas. O štai, mėly endžiukai, atstovybėje prasideda naujas gyvenimas. Štai, kad ir išrinkome naują miško vadą, karalių, liūtą, Vytautą. Jisai nurungė mūsų seną liūtą Marcelį, kuris jau yra nebe toks pajėgus. Ir jo balsas yra toks visiem girdimas ir aišku. Už tai jisai turėjo pasitraukti į krūmus ir stebėti naujojo liūto karaliaus viešpatavimą. O štai mūsų naujasis karalius liūtas Vytautas. Pasižiūrėkite, kokie jo vešlūs gaurai. Stebėkite, vaikučiai, jūs užaugę tokius turėsite. Dar pažiūrėkite, kokia jo uodega, tokia didelė, tarsi antena. Jisai jos pagalba gali klausytis miško pokalbių autostradoje. Jinai veikia tarsi radijo stotelė. Taigi, mėly endžiukai, nuo jo mes jau niekur nebepasislėpsime. Tačiau autostradoje sekasi ne visiems vienon. Štai pavyzdžiui, zuikis Tadas. Pasižiūrėkite, kokia menkutė jo uodegytė. Dėl to, dėl savo mažutės menkutės uodegytės, jis negaudo radio bangų. Dėl savo zuikiško greitumo, jisai prarado teisę lankyti autostradoje, miško greitkelyje. Jisai dėl šito nenusimena, nes turi draugelį, turi draugelį Žuką. Jie abu labai mėgsta lankytis garaže ir degustuoti garažo siurupą. Oi, siurupas skanus. Jie kartais siurpo padaugina per daug. Tada jie garaže užtrunka per ilgai ir tenka sunkiai grįžti namo į mišką. Tačiau išgėrė siurupo ne visi elgėsi vienodai. Štai pavyzdžiui, žaltys Čiakai. Išgėrė per daug siurupo. Jisai išsinerė
savo kailio ir demonstruojasi visiems nuogas plikas. Tačiau savo tokiu veiksmu ne tik įgauna kitų žvėrių palaikymą, bet netgi gauna ir dovanų bei lauktuvių. Lauktuvių, mėly vaikučiai. Bet priešingai negu žaltys, kuris mėgsta vaikščioti bei lankytis visur, nuogas yra toks augalėlis eglutė. Eglutė. Įprastom dienom eglutė atrodo štai šitaip arba šitaip. Mėly vaikučiai, įsidėmėkite. Tačiau atėjus didžiausiam miško šventėm, eglutė pasidabina, mėly vaikučiai. Tada eglutė atrodo štai šitaip, pasipuošit, visa gerai nusiteikus. Tai tiek norėjau papasakoti šiandien jums apie eglutę. Tai va, mėly vaikučiai. O dabar, mėly vaikučiai, pakalbėkime apie miško sanitarą Rokutį, kuris išvyko iš mūsų miško regiono ir persikėlė į geriau žinomą regioną, naują regioną, Žemkę, mėly vaikučiai. Taigi jis tenai siekia įgyti naujos miškininkystės patirties ir susirasti bei suprasti visus miško žvėris. Mūsų miškas turi angelą sargą, Kęstutį. Jisai saugo mūsų mišką nuo medžiotojų bei grybautojų. Taigi, mėly vaikučiai, nesilankykite naktį miške, nes galite sutikti meškutį Kęstutį. Taigi šį vakarą mūsų laidelės laikas jau eina į pabaigą, bei norėčiau palinkėti jums labanakt, mėly endžiukai. Taigi, labanakt. Gerai, eina. Nuo jo mes jau niekur nebepasislėpsime. Viskas užtenkama. 3, 2, 1. Human nature too.